pasimokykite dar vieną ritmą iš trijų su atskirtu bosu, bet jau stygas apatinės neužgausim, bet imsim konkrečiai, ne? Kaip arpedžio pastatymas, kiekviena styga turi po savo pirštą tris, reiškia užgaunam bosą ir 1, 2, 3, bosą galim keisti. Kreipkite, kad pirštai eina ranka visą riešas ne į viršų, bet riešim į kumštį. Dirbam pirštais.